Lietuvos krepšinio lygos legendą Ramūną Šiškauską pasitikome ten, kur jis prieš 21 metus debiutavo Vilniaus Sakalų komandoje. 96-aisiais, būdamas vos 18, Vilniaus kultūros pramogų ir sporto rūmuose, Šiška žaidė pirmasias LKL rungtynes. Senai labai čia iš tikrųjų buvo užėjęs. Pati karjeros pradžia mano profesionalios, tai čia ir įvyko. Salė tokia pati, tik tai jau nieko nebevyksta. LKL Šiškauska žaidė 8 metus Vilniaus Sakalų ir Lietuvos ryto komandose. Čia jis pasiklojo pamatus fantastiškai tarptautiniai karjerai, kai vėliau rungtyniavo Benetton, Panathinaikos ir CSKA komandose. Lygindamas pirmųjų LKL sezonų sąlygas su patirtimi garsiose Europos komandose, Šiška pirmiausiai prisiminė į rungtynes važiavęs troleibusais, o sportinės aprangos priežiūra turėjęs rūpintis pats. Čia pradžia mano buvo tai, buvo troleibusai, autobusai, mikriukai, kol neturėjau automobilio ir važinėjau Vilniuje. Taip. Tašę susikrauni, grįžti namo, skalbimo mašiną įsiplauni, vėl kad kažko nepamirš, čia kojinės, čia šortai, taip toliau. Ir taip yra buvę ir tokių atvejų, kai pamiršti kažką įsidėti ir ar sumaišai netgi aprangą kažkokią. Atvažiuoju į salę, sakau, nerandu, darykit ką norit, nerandu aprangos. Ir tuo metu Giedraitis nežaidė, buvo traumuotas, man atrodo, tai jo apranga, numeris liko, pavardė ten su pleistrais tokiais užklijavo, užrašė mano. Tai atžaidžiau tas rungtynės su ta apranga. Sekančios rungtynės po savaitę, aš per tą savaitę radau savo aprangą, pasirodo automobilyje, ten buvo bagažiniai gražiai, sekančios rungtynės atvažiuoju ir visi, na, ir taip jau juokiasi, na, tai aprangą jau radai, jo, sakau, radau, ramėjau, čia nebesijuokit, nereikia, viskas gerai. Ir ten, šnekam, aš prasisegu tą jau, čia rengtis, taip aprangą pasiemu ir žiūriu užklijuotą pavardį. Tai pasižiūriu, dar žiūriu, Giedraičio vėl apranga, ne tą įsidėjau, radau savo, bet tą palikau namuose, o įsidėjau ne tą. Tai jau patikėkit, chebra, jau rūbiniai kas darėsi. Labiausiai Ramūnui Šiškauskui į atmintį įsirėžusios rungtynės 2003 dvikova su Kauno Žalgiriu ir Mindaugo Timinsko dvitaškis likus 0,3 sekundės. Tai buvo finalo rungtynės ir buvo labai svarbios rungtynės, namuose žaidėm. Nu, ta prasme, grįžti rūbinį ir sėdi ir dar netiki, kas buvo, bet ką, jau čia žodžių turbūt nėra. Vilniaus Sakaluose Ramūnas Šiškauskas jau pirmąjį sezoną tapo vienu komandos lyderiu, o būdamas vos 20-ies su Lietuvos rytu grūmėsi LKL finale prieš Kauno Žalgirį. Nors pirmuoju bandymu įveikti tų metų Eurolygos čempiono nepavyko, jau kitą sezoną Šiškausko vedamas Lietuvos rytas perrašė Lietuvos klubinio krepšinio istoriją ir tapo pirmąją komandą, nukarūnavusią legendinį Žalgirį. Kai prieš 3 metus žaidikėjame su draugais, ar ten komanda iki Kaišiadorių, ir paskui žaidė LKL finale, tai ir man, ir visiems, ta prasme, toks neįlinis dalykas buvo. Audringai šventėm vėl, tai buvo kažkas tokio, tai buvo, kaip ir jau minėjom, kad istorijos, sakykime, pakeitimas, kita komanda laimėjusi, tai buvo didžiulė šventė.